Zip FM. Labas, draugai. 8 minutės po 19 valandos prasideda radijo laida. Pirmadienis mūsų viena mėgstamiausių dienų savaitės. Taip, todėl, kad dirbame nebe mes, dirba svečias. Ir šiandieną svečiuose pas mūsų yra Rokas Žilinskas. Labas. Labas vakaras. Oi, klausykit, man už jūs atidirbt reikės. Taip. Tai Rokai kaip ir... Prašau, supažintinkas. Geros laidos. Išeini. Tiesiog, labas, Rokai. Malonu, kad užsukai, kaip nuotaikė tavo šiandien. Čia būti. Puikiai nuotaika, tokia meditatyvi. Šiandien visą dieną persudinėjau kaktusus. Kiek vienetų tu tai padarėjai? Seni išmirė, o kokius 8 nusipirkau prieš 3 savaites ir kasdien jiems žadėdavau, kad jau šiandien, mylėjai, aš vakarai jūs sodinsiu, bet vakarais būdavau toks nusikalęs, kad atsiprašydavau, atidėdavau kitai dienai, eidavau ilsėtis, kitą dieną vėl tas pats. O nėra sakoma, kad kaktusus yra lengviausiai auginti, nes jiem reikia ten į pusę metų gal palaistyti vandens, ten tinka visoks dirvožemis ten ir panašiai. Ar... Netiesa. Laistyti juos reikia nuolat, jiems reikia kalbėti meilius žodžius, sakyti komplimentus, tada jie auga, tada jie žydi. Ir... O tai yra, kad sužydėja, pavyzdžiui. Tai. Aš galvoju, čia nesame feikas, tik priklijuoja, tik žiedus. Pirmasis kaktusas pas mane atsiradęs namie, aš jau vadinu kaktusų motina, tai nuolat apsiberia žiedais, kai tik tai skiria bent truputėlį dėmesio. Bairis. Tai nauja aistra tavo, kas čia, sodininkystė, augalininkystė, kaip pavadint, iš kur jie atsirado? Darysi biznis to. Taip, tai aistra, bet tik tai tie, kad tik tai kaktusai mano namuose tie išgyvena. Tai va, šiandieną iki pat 8 valandos žurnalistas ir politikas pas mūsų Rokas Žilinskas ir jeigu turite klausimų, jam drąsiai užduokite Facebook'o paskyroje Zip FM tiek pas radistus, po nuotrauką rašykite, mes laidos pabaigoje būtinai užduosim. O šiandien norėtumėm pasiaiškinti, Rokai, tavęs iš vaikystės tavo reikalų. Tu esi vilnietis? Iki kaulų smegenų. Iš kokio rajono? Ha, iš pačios švenčiausios Vilniaus vietos, nuo Aušros vartų. Aš buvau Jeruzalės. Iš pačios švenčiausios Vilniaus vietos. Aušros vartų gatvė gyvenai? Taip, ten visos bažnyčios, bažnyčių kiemai, palėpės, stogai, senamiesčio kiemeliai, visą tai yra mano smėlė. Tai buvai Klapčiukas gal? Klapčiukas. Nebuvai? Ne, aš... Šitą bažnyčią man buvo tokia paslaptis, aš iki neatsimenu, keliarių metų tikėjau, kad ten Rusuose augina angeliukus narveliuose ir juos ten valgydina ir prausė ir vienos davat kėlės, kai susitikdavom nešdami šiukšles, tai aš vis bandydavau iškvosti, kur, kaip ir ar galima pažiūrėti? Jo, taip labai norėjau. Geras. O tai va tas gyvenimas vaikystėje apsupta ta tokia sakralinė vieta bažnyčių visokio daug padarė tavo įtakai, nežinau, kai brendai buvai visiškai tikintis, dabar esi tikintis ar... Aš esu tikintis, taip. Esi tikintis. Taip. Dažnai eini į bažnyčią? Kai tik pasitaiko proga, einu vien tam, kad paklūpočiau, nes mano giliu įsitikinimu klūpant yra sunkiau prarasti pusiausvyrą. Gerai. Klausyk, tu užaugai pusiau mokytojas, pusiau sportininko šeimoje, ar ne tavo tėtis buvo plaukikas? Mano tėtis buvo plaukikas, mama vaikų lopšelio auklėtoje. Lopšelio darželio, ne? Taip. Kuri tu jai dar spėjo, ne, būdamas irgi mažas? Ne, aš vaikščiojau į darželį Rotušės aikštėje, jis ten tebėra toksai mažučiukas. Probangiai. Visiškai centre. Grupė buvo toksai savarankiškas, kad dažniausiai nueidavau tenais vienas. Pat savo, ne? O po to jo auklėtoje mane parvesdavo pakeliui namo. O kaip su laukimu? Tėtis norėjo iš manęs padaryti sportininką, neišėjo. Tavo ūgis geras, rankos ilgos, viskas turėtum būti, turėjai būti geras plaukikas. Amfibija turėjai. Plaukiu aš kaip žuvis. Na, bet ne sportininkas, nusitinkint. Supratau. Politikas. Žurnalistas. Gerai, mes viską pakalbėsim dabar, tiesiog pasisveikinom, pats metas sugruoti reklamą ir to grįšim. 23 minutės po 19, gerą vakarą visiems, čia radistai ir mes svečiuose turime žurnalistą, politiką Roką Žilinską. Taip, labas vakaras. Labas, aktyviai vykdinti savo veiklą, nes tu nesi ta žurnalistas Seimo narys, kuris snaudžia, žaidžia solitarą. Nes... Pamiega galbūt pietų metu tenais ant skėdės, žinai. Atsijungęs būna, nes šiek tiek netyčia. Mano diena
prasideda bėgte 6.30 ir baigėsi bėgte 10, kai aš jau nebegaliu bėgti. Kai jau su paspirtuku, ne? Kai namuose. Ne, ne, aš tada savo pusiau gyvą kūną šiaip netaip nunešu į lovą. Rehabilitacinį lovą. Išbraukęs iš darbotvarkės paskutinį darbą, tai kokį nors vakaro filmą, kurį vis baudžiuosi pasižiūrėti iš ryto, kol turiu jėgų, vakare supratęs, kad neturėsiu, taip atsiprašau. O žiūrėti, ir... tarsi, savo malonumą meninius kažkus ar, tarkim, darbinius filmus, ne kokį nors dokumentiką? Ne, jau į dienos pabaigą jau norisi ko nors tokio, žinai, atsipalaiduoti, šitą, pamastyti, pasvajoti. Aš žinau tokį faktą, kad tu vaikystėje buvai labai susidomėjęs geografija. Tai noriu tokio klausimą paklausyti. Ar buvo laikas, kai tu žinojai absoliučiai visas, tarkim, valstybės, sostinės ir kur jos yra? Ar gal duoji? O taip. Kadangi senokai šių žinių prireikė, gal ir susimaučiau. Jeigu neklystu, tai 10 klasė turi žinoti su... Šitą aš mokysiu, bet jau... Dabar atsimintum. Va, bet žinai, paskaitęs Conan Doyle, Jules Verne, ar tu nesidomėjai geografiją, taigi visi, man rodos, mes tai perėjom. Bet rimtai bėgau užsikabinės jau. Tikrai taip. Dalyvaudavai šituose... Olimpiadose. Visos. Ne, nedalyvaudavau. Ne? Nedalyvaudavau, bet geografija... Tu, olimpiadas buvo per žemas lygis, ne? Jis žemėlapį dabešinėjo. Aš sėdėdavau po pamokų vienas užsidaręs geografijos kabinete, gavęs iš mokytojos raktus, ten naršydavau po atlasus, po visokiausių uolienų ir pavyzdžių spintas. Man būdavo labai įdomu. Geras, Baris, klausyk. Matai, kokia veikla. O tau nesinorėjau, tarkim, kas užsidomė geografiją, visą laiką jūs svajonė būna būti, pavyzdžiui, kad ir gidu, ar ne, ar keliauti po pasaulio. O tu, nu, kaip čia, pasislingo to viskas į politologiją ir politiką, ar ne? Politiką. Kodėl? O kodėl ne kelionės, pavyzdžiui? Geografija, kelionės yra labai labai artima žurnalistikai, ar ne? Pasaulio pažinimas ir pasakojimas apie pasaulį. Žurnalistika yra labai artima politikai. Ne? Taip. Taip, o keliauti aš keliauju. Daug keliauji? Tikrai taip. O kai nukeliauji, pavyzdžiui, su kažkuo važiuoji, su draugais, ar ten su šeima, pavyzdžiui, tu esi tas, kuris generuoja maršrutą ir pasako, na čia važiuokit. Kol keliaudavau su draugais, su kompanija, taip aš būdavau tas, kuris atlikdavo namų darbus, planuodavo kelionę ir rodydavo pasaulį žmonėms. Pastaruoju metu aš keliauju tik tai vienas. Visiškai, tai nenabodu, pažiūrėjau. Vienas. Ką tu? Keliaudamas vienas, tu esi atviresnis pasauliu ir pasaulis tau būna dosnesnis. Ir įspūdžių, ir nuotykių, ir žmonių. Taigi, būdamas vienas, tu niekada nebūni vienas. Nu taip, kas dieną atsiranda pakeleivių, su kuriais sutampa interesai, tikslai, galų gale biudžetai. Ar ne? Aš linkęs išleisti viešbučiui tiek ir tiek. O aš irgi, na, tai ieškomės draugę. Taip, ieškomės draugę. Mm-hmm. O tu esi tas, kuris taupusis, kur, tarkim, savo iškelia kelionės metu tokią pareigą arba, sakykim, apibrėžia savo biudžetą 100 eurų. Tarkim, 500 eurų savaitėj. Aš neapsibrėžinėjau biudžeto šitaip. Aš išsikeliu tikslus, ką aš noriu pamatyti. Pamatyti esmė tavo, na, visą laiką. Jo, ir tada skaičiuoji, kaip tai padaryti neištuštinus kišenio akimirksnį. O yra buvo taip, kad tu, tarkim, po kelionės grįžti, tokia buvo gera, naudinga kelionė, kad ir parsivežiai, pavyzdžiui, pinigų. Nes aš tai, jeigu išvažiuoju atostogų, aš išsigrįžiu. Aš grįžtu, kaip reikiant išsileidęs. Ar ne? Kaip reikiant. Geras labai posakys, dzingi atostogos. Žinai, nusiraminti, visada konkrečiai klausyti. Aš taip trečiadienį savo sakau. Trečiadienį aš taip sakau. Bliama, dzingi atostogos, nu vis tiek. Aš gyvenu nuo atlyginimo iki atlyginimo. Mhm. Tai į minusą nueiti aš nebegaliu, nes pas mane nėra kur eiti. Blema, mes kažkokį ne tą Seimo narį pasikvietėm, čia nevagis šitas yra, ne? Ir ne milijonieris. Ne milijonieris, ne vagis, kažkas neįdomus tu esi. Aš atsiprašau. Ne, surasim kitų aspektų. Blema, aš galvoju, tu vagis, mes norėjom pasitarčiai šį veitą. Kaip apėjit vieną dalyką. Rokas Žilinskas šiandien pas mus. Malonu girdėt. Aš jau, kad geresnis. Rokas, tu Rokas, aš tai negalvoju, kad mes esame, Rokas, ir tu manai, kad mes kaip radistai yra... Socialinė problema. Socialinė problema, nes mes, reiškia, sukeliam, kaip čia, aršiai skatinam patyčias.
Baikit, vaikinai, tai, ką jūs man papasakojo čia nais per pertraukėlę, kaip jūs dirbate su, su socialinės atskirties vaikais ir, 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 ir suaugusiaisiais. Va, ir su mokyklom be to priedo. Aš esu sužavėtas. Jūsų, ir, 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 nieko, mes, mes čia visi pastebėjom, mūsų, mūsų darbotvarkės labai panašios. Panašios, jo. Bet reikia tik tai pasidžiaugti, kad nei mūsų laida neužsidarė, nei Seimas neužsidarė. Ir tu ten dirbi, o kažkas, kas taip keistai smirdančiai bezda. savo teatrą neišlaikė, ne? Kaip būna kartais liūdna. Šiam pasaulyje visko būna. Jo. Tai pradėskime mes geriau apie smagę dalį, kadangi pradėjom kalbėti apie politiką ir politiką susijusi su žurnalistika ir tai, kad tu dirbi daug ir planuoji laikytis dar ne vieną kadenciją. Aš kaip sprendu, tau patinka šitas darbas. Tu radai save? Man patinka šitas darbas. Seimo nario darbas suteikia labai labai daug svertų keisti pasaulį į gerą ir mano supratimu nepasinaudoti šiais svertais būtų nusikaltimas Seimo nario, Seimo nario atveju. Žmogiškai tinginystė. O jeigu, pavyzdžiui, dabar moksleiviai mūsų klauso, ne, kurie norėtų tapti Seimo nariais, sakyk, kokį jam kelią reikėtų nueiti? Tu nepažįsti ne vieną jo, ne, 140 bent jau. Tai visų jų istorijos skirtingos, bet kažko turėtų būti panašios. Kaip siekti savo tikslo? Pavyzdžiui, jeigu dabar 18 metys mūsų klauso, kuris planuoja savo studijas ir norėtų būti Seimo narys, kai ateis tam... Mokytis ir dar kartą mokytis. Nesvarbu ką? Plėsti savo horizontus, pažinti pasaulį ir galvoti, kaip galima būtų jį pakeisti į gerą. Tu nuo vaikystės daug jau mokysi, sakė geografija, tada turbūt daugybė knygų ir, ir galų galę žurnalistika reikalauja būti labai išpuoselėtam ir plačios erudicijos žmogui. Tai... O skaitytojas aš buvau nuo pat vaikystės. Ir, kas tave paskatino? Pilnos knygų lentynos, nu, bet... kurias jomis nustatė tėvai. A, tėvai. Ai, bet kas labiau skaitė, mama aš kaip spantu? Taip, mama. Ir mama? Mama, močiutė, tada paauglystėje pusėsterė, 3 metais už mane vyresnė tapo mano guru. Knygos, teatras, kinas, visą tai atėjo iš jos. Aš tik tai klausiausi, tik tai dariau tai, ką jinai man sakydavo. Bet tau reikėjo tai versti, reiškia, nes, pavyzdžiui, pas mus buvo, yra svečių, kurie dabar atėjo buvo, tiksliau, kurie dabar skaito daug, bet, sakė, vaikystėje neskaitydavo ir jam liepdavo mama skaityti, sako, jo dabar jie yra dėkingi, nes jinai privertė juos išmokti skaityti. Aš irgi būčiau dėkingas, tai. Jeigu mane tinginį būtų reikėję versti skaityti, bet aš skaičiau neverčiamas, neliepamas ir neprašomas, man buvo be galo įdomu. Galim pereiti šiek tiek prie klausytojų klausimų. Vienas vaikinas klausė, Roka, ir tiesa, kad studijavote Indijoje. Kokie atsiliepimai, prisiminimai apie šalį, kas nors įdomus ar juokingo gal nutiko? Indijoje aš studijavau pusę metų. Indijos masinės komunikacijos institute, jisai laikomas geriausia žurnalistikos mokykla trečiajame pasaulyje ir to galima patikėti, nes Indai tęsia britų žurnalistikos tradiciją, tai tais laikais jų laikraščiai, tiksliau mūsų laikraščiai palyginus su jų laikraščiais atrodo kaip atsišaukimai. Ir dabar tai atrodo kaip atsišaukimai, nes milijoniniai tiražai, gebėjimas sustabdyti spaudą vidury dienos, jeigu atsitinka kažkas svarbaus ir vakare turėti dvi skirtingas to paties laikraščio kopijas, to paties laikraščio, kuris išeina 10 milijonų tiražu. 10 milijonų. Ar ne? Ir tik tai tiek, kad man jau baigusiam žurnalistikos mokslus Vilniaus universitete, akademinė prasme to studijos davė nedaug. Davė buvimas su 20 kultūrų žmonėmis 24 valandas per parą pusę metų. Studijos, poilsis, kelionės, linksmybės, draugystės ir konfliktai, intrigos. 20 kultūrų, įsivaizduoji. Išgyvenk pusę metų. Anglų kalba bendrai. Anglų kalba, jo, išvažiavau po universiteto galvodamas, kad gerai išneku angliškai, bet kai reikalas atėjo kalbėtis tokiam buitinėme lygmenyje, kol tu išsiversdavai savo, kas sakoma, ir išsiversdavai atgal, ką nori pasakyti, pokalbis jau būdavo toli nuėjęs. Tai, jo, anglų reikėjo persimokyti iš naujo.
Tai, o nepasigavai to netyčia dialekto tokio? Hello, how are you doing? English, tau visai gaunasi geriau negu man. English, come again. Hello, everybody, I'd like to do this, everybody. Tau puikiai pavyksta. Kiek tau metų tada buvo? Čia buvo jaunas studentas, jau pažengęs. O aš tau papasakosiu vieną istoriją, kai man reikėjo užpildyti paraišką vizai ir aš buvau po darbo dienos, 12 valanda, žinios pasibaigusios, ar aš sėdžiu prie tos paraiškos ir man reikėjo parašyti kelintų metų aš gimimo ir po to parašyti, kiek man metų. Ne, nes kai kurios šalis naudojas visai kitais kalendoriais. Tu rašai grigališkai kalendoriumi, pagal grigališkai kalendorių savo gimimo datą, bet jiems dar įdomu, kiek tau metų. Ir aš iš nuovargio, aš lankščiau pirštus, aš braukiau brūkšnelius, skaičiuodamas, aš niekada neatsimenu, kiek man metų, dėl to, kai tu paklausai, kiek metų. Po studijų universitete. Taip. O žiniuko darbas, sėdėjimas kėdėje ir kalbėjimas į Lietuvą live čia ir dabar, atsimeni patį pirmą išėjimą į eterį? Atsimenu. Ir labai gerai atsimenu, ką man pasakė geriausia mano draugė, kuriai buvo liepta žiūrėti. Ką pasakė? Iškišai liežuvį ir apsilaižiai. Geras. Man taip džiuvo burna. Mes vakar su Rolandu turėjom praktikos Lietuvos balso premjera, žinai, ir nusprendė produseriai, kad reikia radistam pristatyti orus iš karto po žinių. Uh-huh. Tai mes irgi buvom vakar LNK studijoje ir rašinėjom iš antro karto, nes laikas labai buvo toks. Mums kol kas leidžia tik orus. Jo, bet vat, irgi tas toks jausmas, žinai, kur. Užauksite, gausite daugiau. Jo. Bet žiniuko darbas, ko gero, negali nebaigęs žurnalistikos arba kažkokių tai mokslų. Kodėl atsisėst, yra gali ir fizika, kas baigės? Deksnys? Matai, kame dalykas. Diktorių jau senai niekas nebelaiko. Ar ne? Tu turi labai labai aiškiai žinoti, apie ką tu šneki. Taigi, paprastai žinių vedėjas tai, ką jūs matote jį kalbant, visą tai ir pasirašo. Suruošia, ne? Jis yra komandos dalis, jis dirba su žurnalistais, jis gilinasi į temas, į kurias gilinasi ir žurnalistai, kad galėtų kompetentingai, išmanančiai ir protingai pristatyti siužetą. Taip, mano tobulybės viršūnė, kad aš naujienų vienetą žinutę, aš galėjau parašyti realiam laike. Tai yra man parašyti ją užtrukdavo tiek, kiek būtų užtrukę perskaityti. Mhm. Tai tu reiškia, pamatai kažką, tai ant tiek įsigilinęs ir žinai, kad... Aš galėdavau informacinių tekstų kalbėti gyvai. Geras. O, tai tu iki šiol toksai, visą laiką tai buvo tokia maniera kalbėjimo teisinga, ar jinai liko, sakykim, po... Kaip būna žmogus, ar ne, eteriai jisai... Toksai diktorius? Aš eteryje užaugau. Aha. Aš eteryje užaugau. Kiek metų tu dirbai? 15. 15 metų. 15 metų. Šalia manęs visą gyvenimą sėdėjo kalbininkė. Aha. Va, ir tai buvo ne tik darbas, tai buvo gyvenimas. Arba taip, arba niekaip. Atsitraukęs nuo mikrofono, aš galbūt paspalvinčiau ir paįvairinčiau savo kalbą, bet aš įpratęs būti eteryje, eteris drausmina. Ar pastebėjai, kad eteryje niekada žmonės nečiaudo? Nieko nedaro eterį, net nemirksi kartais. bet kartais susikeikia. Nu čia jau. Būna. Dėl to atsipalaiduot per daug niekada negalima. Truputėlį streso yra gerai. Geras stresas, ne, kai sako 3, 2, 1 ir raudona lemputė eteris. 80 tūkstančių. Rokai, iki eterio 30 sekundžių, tu žinai, jau įgūdęs, ką be manęs nepradės. Geras, gerai, trumpa pertrauka pas mus Rokas Žilinskas. Vis dar pas mus svečiuojasi Rokas Žilinskas. Ir... Kuris planuoja, sakai, išėjęs į pensiją atidaryti savo žinių tarnybą, ar ne? Būtinai, kaip žinių. Kaip Bloomberg, kaip, žodžiu, viskas, kas svarbiausia ir apie pasaulio, ne? Taip. Yra dar klausimų iš mūsų klausytojų. Sako, Lai Rokas papasakoja vieną labai jokingą jo gyvenime nutikusi dalyką. Priminsiu tik pabaigą. Jei jūs Rokas Žilinskas, tai aš Anglijos karalienė. Kas čia buvo? Kažkur man liktai kaip ir girdėta, bet... Mano draugas išvažiavo studijuoti į užsienį ir jo universitetas nespėjo parengti jam...
išrašo apie jo pažymius. Ir pasiimti tą išrašą iš universiteto buvau įpareigotas. Aš man buvo pasakyta, kad rytoj jis turėtų būti parengtas, tu tiesiog paskambink ir pasiteirauk. Ir na, aš paskambinau į dekanatą, atrodo, į raštinę jo atsiliepė raštininkė ir sako, ne, nėra. Sako, o kada bus? O kas jūs toks? Sako, aš Oka Žilinskas. Tada aš Anglijos karalienė. Aš negaliu ir numetę. Nu, yes, galvoju, gerai. Aš Roka Žilinskas. Na, aš tai Roka Žilinskas. Nu, bet tu tai tikrai ne Anglijos karalienė. Beje, tas įsireiškimas Roka Žilinskas labai paplito čia lokaliai po Lietuvos miestelius ir kaimus. Bet tai visai nemadinga. Kai Jankevičius parodijavo. Supikai pats, kai išgirdai, pamatėjai, ar kokios buvo tavo mintis, kai sako, aš Roka Žilinskas. Matei tą vaizdelį, jisai senas, gal kokių 2009 metų. Aš nesu matęs pačios parodijos. Originalo, kaip sakant. Jo, aš nesu matęs, aš tik tai įdomumo dėliai pasiskaičiavau peržiūrų skaičių YouTube, nutariau, kad matyt, kad, žinai, su milijonu peržiūrų 3 milijonų žmonių turinčioje Lietuvoje, aš turbūt esu populiaresnis už Madonna. Va, taip, truputėlį slėgė šūkalojimai iš kitos gatvės pusės ir aš ten kuprinausi porą metų, kol galų gale nutariau, nu, taip, Roka Žilinskas, tai aš, o tu kas esi, papūga. Taip. Geras. Klausyk, Rokai, ties kuom dirbi Seime dabar? Toks klausimas yra, ne? Jeigu aš žinau, kad pradžioj, kai pradėjai savo darbus, tu buvai atsakingas už atominės energetikos plėtrą. Jo, ir sodininkų bendrijas visokias, ne? Sodininkų bendrijos tebėra. Mes praėjusioje kadencijoje padarėme tai, dėl ko iš pradžių daugelis Seimo narių iš mane šaipėsi, kad tas, tai padaryti yra neįmanoma. Mes tai padarėme, draugė su ministru Sekmoku, mes perėmėme sodininkų bendrijų elektros tinklus į lesto balansą. Nes iki tol, aš nežinau, ar jums įdomu tai. Ne ant tiek giliai. Man įdomu labiau dabar kuo užsiemi. Energetinis saugumas. Lietuvos energetinis saugumas. Energetinis saugumas. Energetinė nepriklausomybė. Už to slypi galimybė rinktis energijos šaltinius. Nes kai te turi vieną energijos šaltinį, savaime suprantama, esi priklausomas ir moki tą kainą, kurios aš tavęs prašo. Taip pat sodininkų bendrijos elektros tinklus išsprendėm. Dabar sprendžiam žemėtvarkos problemas. Ten yra gūdus miškas. Žemėtvarkos, ne? Jo. O klausyk, pavyzdžiui, Seime, tu neturėjo kažkokių priešų arba žmonių, kurie, pavyzdžiui, nori pakengti. Nes tu dabar darai darbus, tarkim, ar ne? Ir kas nors už dėl tavo darbų, ar dėl tavo požiūrio, arba dėl to, kas tu esi, pavyzdžiui, tas gali nemėgti, dėl kenkti. Ar tai būna? Vienintelis dalykas, kuris man gali pakengti, yra neveikla. Nenorėjimas veikti. Ne, kai tu įkalbinėji žmonės veikti, ar ne? O jie nenori. Va tai man kenkia, o šiaip pakenkti man yra neįmanoma. Žinai, o apie draugus ir priešus Seime, aš kurį laiką savęs klausiau, kodėl aš ten taip keistai jaučiuosi. Mhm. Va taip keistai. Lyg ir savas, lyg ir ne iki galo. Ir po to supratau, kad aš visą gyvenimą dirbau komandoje, aš buvau įpratęs dirbti komandoje, o Seimas nėra komanda. Ten yra 141 suverenas. Individai, komandinio ne? darbo iš Seimo tikėtas nereikia. Va, ir man viskas stojo į savo vietas. Aš esu vienas, aš varau savo vagą ir ieškau šalininkų. One tam kartu. Army, ar ne? Tam kartu. Šalininkų tam kartu. O, pavyzdžiui, Gražulis tai erzina ar nervina savo reikimais visokiais? Aš puikiai suprantu Petrą Gražulį. Tai yra jo niša. Jisai susirenka savo rinkėją. O kai niekas nemato, mes jo ir žodžiu kitų persimetam rankas pasispaudžiam. Supratau. Tai yra toks darbas toks, kaip sako. Mm-hmm. Aš nežinau, ar jis iš tiesų tiki tuo, ką sako, bet aš suprantu, jisai yra toksai ant bačkos lipėjas ir garsiai šaukėjas. Jisai susirenka savo balsus. O gal reikėtų kažkokią poziciją jam sukurti, žinai, atvirkščiai, kaip Gražulis, reikia prieš kažkas, kad atstovėtų ant bačkos irgi šauktų už. Oi, aš manau, kad
tai tik tai pamaitintų į energiją. Ar ne? Gal geriau, žinok. Nemanai, kad įveikti galima būtų. Tokia, va, žinai, tokia tyla, kurią garantuoja va, šitos izoliuotos studijos sienos. Ar akustinė ne, tyla. Akustinė tyla yra geriausias ginklas. A, ok. Rokai, mes laikas mūsų tiksi. Kokie tavo, aišku, apie ateitį labai sunku klaus, bet vis tiek, turi gal kažkokius nusibrėžęs tikslus, ko dar norėtum būti, nes daug ką jau pasiekiai, dabar bendrauji su Lietuvos gyventojais, nori likti Seime, nori galbūt tapti, gal ir, nežinau, Lietuvos prezident. Aš turiu dar vieną planą. Ne. Kiek mes laiko turim? Turim kokias geras 5 minutes. Ok. Roko Žilinsko kalba. Taip. Seimo narys man yra jokia ne karjera. Aš visą gyvenimą buvau vienintelis ir nepakartojamas, Seimo narių visą laiką buvo 141, tai nei Seimo narys, nei ministras man yra jokia ne karjera. Prezidentas galbūt, bet manau, kad man dar labai labai toli iki to. O dabar aš turiu tokią užmačią. Mes esame labai liūdna į depresijas linkusi, smarkiai besižudanti tauta. Ir viena iš to priežasčių yra tai, kad mes esame viena iš labiausiai gerinčių tautų. Aš norėčiau padaryti taip, kad pelnytis iš savo piliečių silpnybių galėtų tik tai valstybė, panaudodama pinigus toms silpnybėms mažinti. Aš kalbu apie socialiai atsakingą alkoholio, tabako ir lošimų pramonę. Kad pinigai, tos pramonės uždirbti pinigai, eitų visuomeniai sveikatinti per kultūrą, per sportą, per švietimą, per laisvalaikį, per užimtumą. Taip, išsigandau lengvai, taip neišsižiesk. aš noriu laimėti dar vieną kadenciją. Ir jeigu man jos pakaks įgyvendinti šį savo planą, mano čia tik lengvai gyvenimas planas per... Oi ne. Jis tikrai nėra labai lengvai gyvenimas. Bet, žinai, pasistengus, pasispaudus, viskas yra... Įmanoma. Įmanoma ir įmanoma greitai. Reikia tik tai noro. O jeigu man pavyks, aš eisiu veikti ką nors kitą. Jaunas mūsų klausytojas klauso ir dažnai klausia tiek mūsų, tiek savęs, kuo jis norėtų būti ir netranda galbūt savęs. Gal turėtum kažkokį tai va tokį motyvacinį sakinuką arba porą sakinių, ką pasakytum 14-mečiam, 15-mečiam, kuris vat ieško ir dar neranda. Klausyti savo širdies. Eiti ten, kur veda širdis. Ne būsimas atlyginimas, o širdis, nes atlyginimas niekada nepadarys tavęs laimingo. Laiminga tave padarys prasminga, pasitenkinimą teikianti ir produktyvi veikla. Ne atlyginimas. Klausyk širdies. Faktas. Amen, kaip sakant. Tai buvo Rokas Žilinskas. Ačiū tau, labai labai smagu mums buvo su tavim pabendrauti. Tikiuosi dar susitiksime. Ačiū, ir buvo man kaip visada su jumis labai mylas susitikti. Ir jeigu tik tai kviesite, ateisiu. Tikrai būtinai. Ačiū tau.